Gražią idėją realizuoti pasiūlė geografijos mokytoja Rimutė Griškonytė ir užklasinį darbą organizuojanti mokytoja Edita Nevulienė-Nemunaitinė. Prie akcijos noriai prisijungė gimnazistai. Kiekvienas šeimininkų neturintiems gyvūnams paukojo po keletą litų. Iš viso paukota per 600 litų. Už juos pinigus nupirkta įvairaus maisto gyvūnams. Gimnazistai džiaugiasi galimybę tokiu būdu prisidėti prie gyvūnų gerovės. Prieglaudoje neteko būti, bet mieste, na, aišku, visur, vos link kiekvieno kampo matosi. Šiaip graudokas vaizdas atrodo, nemalonu žiūrėti. Kaip be šeimininko ir badaujantis ir su šalia. Yra motyvacija būtent tokiu būdu prisidėti, kad tiems gyvūnams būtų lengviau? Taip, norisi padėti, kad ir, kaip sakant, ant dušos būtų lengviau. Aš manau, kad čia pats jaunimas sukdosi pat save, kadangi svarbu kiekvienam jaunam žmogui padėti gyvūnam, nes tai irgi tai yra žmogaus sukdymas charakteris kaip asmenybės. Ir iš tikrųjų labai svarbu yra padėti, kai matai, kad šuo benamis, kuris nematęs galbūt net šilumos niekada, tai griebė iš tikrųjų širdies ir labai norėtųsi, kad, nu, kad patys jauni žmonės suprastų ir padėtų. Nes kadangi vis tiek, ar geriau ten nusipirkti čipsų poką ir alaus buteliuką, ar geriau padėti vat, jiem išgyventi vargšam gyvūnams kursantiem, tai čia irgi turėtų kiekvienas rinktis. Čia galbūt tėvai turėtų labiau auklėti savas atžalas, kadangi patys tėvai neturėtų leisti išmesti. Jau jeigu taip šeimoje atsitinka, tai turėtų kalbėtis. Vis tiek galbūt kažkur turi kaimą, kur kadyti ir šuniukas netrukdo, tai aš manau, taip negali būti, kad atsibosta ir išmeta, kadangi tai yra ne žaislas, kuris pabosta ir tai globos namus geriau nuvežta žaislą atsibodusį. O būtent gyvūnas, kuris turi mąstymą, turi jausmus, tai čia yra nesuvokiama man bent jau. Viečiūnuose esančioje gyvūnų prieglaudoje dirbantys žmonės už gražią iniciatyvą dėkojo ryto gimnazijos bendruomeniai ir sakė, kad druskininkiečiai dalyvauja ne tik vienkartinėse akcijose. Yra gerų žmonių, kurie nepalieka be dėmesio prieglaudoje gyvenančių gyvūnų. Nuolat jiems atveža maisto, patys priglaudžia benames kates ir šunis.